Na tai ką, sveiki visi atvykę į Minets Raft. Šiandien palošime Minets Raft. Bet palošime Minets Raft. Tik per Minets Raft bus nepaprastas Minets Raft. Bet nepaprastas Na ką, pradedam ir kaip matot, net bonus šesto gaidžiai neduoda, nu pažiūrėsim, kaip čia eisis, kaip čia viskas bus gerai, tikiuosi, pažiūrėsim, vaidva kraus 100 metų, pasakė, o, užkrovė gerai, jau iš karto vandenį, jau blemba, jau iš karto nori skandinti, jau iš karto vandenį. Čia tai gera pradžia. O, vilažas, ačiū dievui. To ir norėjau. Nes tada galėsim apsistot kažkur naktį. Ir tada tie pedalasi mūsų nepavys. Tik čia. A, Jėzus. Kai žviegia jausi. Net. Sorry, už kieks mažodžius. Ateik čia, sakau. Vienintelis dalykas, kodėl aš pasirinkau 1.10 žaist, tai vien dėl jūs. Taip. Visą į komentarus rašysiu. Kodėl ne 1.10, kodėl 1.8 žaidė, taigi dabar, taigi debilė, ten atsirado, taigi 1.10, ką tu nubas iš akmens amžiaus, nežinai, kad yra toks žaidimas, kodėl nelaši tokias versijas. Tai va, arba first. Parašytų dar. Nu, aišku, čia gali būti, kad parašysiu. Bet aš nenoriu, kad klausinėtų vėliau. Kodėl loši ten 1.8 nubas, grabas, vėlė, nuskusi tavo motinai pažastį. Nu, va tok, nu, suprantat, va tokie, va, lochiški, va, komentarai. Tai va, tokių man tikrai nereikia ir... Jo, pažiūrėsim, kaip čia bus. Tikiuosi išgyvensiu daugiau negu vieną naktį. Jeigu iš vis vieną naktį išgyvensiu, tai būtų labai gerai. Man šitą nereikia, erzina šiek tiek. O jau geriau kaip hotbarė rodo. O čia priešas erzina, pastoviai atkreipiu dėmesį kažkodėl, kai debilas koks į tą indikatorių. Ką čia? Galvoju, rasi tuo klėjus. Čia nieko nėra. Nu ką, galime iškart crafting table sudaryti ir šiek tiek nupizdinti iš lagerio. Žodžiu, iš tų asilo šiek tiek biški nupizdinti maisto. Ane. Nes čia žiūri greit eina. Nu, gal ne žiūri greit. Nu, žodžiu, kaip per hardą eina, man atrodo čia. Aaaa, žiūrėkit. Rimtai, taigi šiek tiek patobulino valandžius. Kietai. Neblogai. O jeigu iš karto paprastą dar tą galima. Lemba tas auto džempas. Jis mane erzina. Ir kodėl buvo Siris M su šūdinu mikrofonu filmuotas, tai dėl to, kad žodžiu, aš dabar tai rizikuodamas filmuoju, nes mano ausinės yra tokios grynai palūžusios, viena ausi, žodžiu, ten, kur, tipo, adjustment yra šitas, kur pasiaukštinti gali ausinės, ta vieta, man įtrūko. Čia jau senai trūko, tai aš jau nesakiau, nes nu nafik sakyt dar viskas veikia. O vėliau, po kokio mėnesio dviejų, įtrūko kita pusė, kur paaukštinti galim, nu tai blemba, Razer ausinės, aš sakau, Razer Kraken nepirkit. Bent jau USB Essentials nepirkit, nes toks šūdinas adjustmentas ten yra, aš negaliu. Dar reikės nuvežti ten priduoti karantinis, tikiuosi dar nepasibaigęs.
žodžiu, nuvažiuosiu kada nors ir jo, gal pakeis, gal vėl tas pačias šūdinas duos. Kas čia žinau. Na, tada bent jau žinosi, kad kaip jas išsaugot labiau. Nes nublemba, man ir tai dabar galva šiek tiek spaudžia tas ausinės. Ką jau kalbėt apie didesnį pasiaukštinimą. Ne, aš ne. Come on. Na, tu gaidy. Gerai, kad aš... Na, knygų galima šį pasivokti. Bet... Visų pirma. Noriu aš kavalstauną iš jūsų gaidžiai. Gerai. Man nesvarbu, ar jūs čia pyksat ar ne, bet aš išreidinu jūsų vilažą. Jūs turite tylėti. Nes aš jums galiu iškapuoti, iškirsti. Kai duosiu su šūpaliu, tai ir iš... Tu na... Kai manęs įsiek, kaip aš senai tą Minecraftą lošęs. Šiaip prieš mėnesį gal kokį... Ne, prieš mėnesį, prieš dvi savaitės gal kokias žaidžiau. Tai savano serveris, jeigu jum įdomu, kodėl žlugo, tai dėl to, kad man, ką žinau, man neįdomu. Pirmas dalykas, man nebeįdomu buvo. Antras dalykas, pirmas dalykas, dėl ko neįdomu buvo, dėl to, kad tiesiog nebuvo, nu, buvo neaktyvų žaidėjai, kai kurie. Iš pradžio, aišku, vėliau tai ten vapšė jau. Niekas nebeatėjo ir man tiesiog nebeįdomu buvo vienam lošti. Tai va. Ir dabar būčiau lošęs paprastas Rail, bet vėlgi būtų neįdomu tikriausiai ir jums, ir man. Tai sugalvoju hardcore'ą padaryti. Tai va. Na, svarbiausia dabar ir čia svarbime šiek tiek šitą šūdą. Šitą šūdą. Ir keliausime. Gerai. Na gerai. Sorry, villageri. Pala. Man kažkaip tas vaizdas vis tiek nepatinka. Atsimenu, anksčiau geriausia būdo, kai FOV pasididindau. O! O, va čia. Aik savo, iš karto taip pagyvėjo viskas. Taip, lemba. Seniai nenaudoju šitą. Ir man šiaip geresnis kombatė, pavyzdžiui, tu matai, va, iš karto, kad kas iš šono ateis, nu, pasižiūrėkit normal. Va, čia normal, bet keisti, man atrodo. Nu, žodžiu, suprantat, apie ką aš kalbu. Čia tai, vokščia, nu, čia nebent filmavimai. Pala. Žodžiu. Gerai, pasidavim Quake Pro. Aišku, kai parkūrį nesuspydo, tai garaž atrodo, kad narkotikų apsirijas. Nu, nes toks vaizdas... Aha. Ir kągi mes čia turim? Čia kas neužlaudintas. Nu ką, varom pasikirsti tikriausiai šiek tiek akmens. Nes daugiau aš net nežinau, kaip čia pradėti. Aišku, medžią galim kirsti, bet tai... Medžio, kol čia prikirsiu normaliai, tai jūs jau išjungsit šitą video. Nors ir dabar tikriausiai daugiau negu 50% išjungia šitą video. Tikrai. Šitiek čia skustis. Tas pats šūdas tik vienoj saujoj. Nežinau, ką aš išneku dabar. Na! Ne, nu čia tai naujien. Iškirvę, iš vieno smūgę nemirti. Nu. Man įdomu, kada čia nustos lagint, lemba. Eik tu šia. Vis tiek iš tokių šiandien nieko gero. Neiškrenta čia lemba, tai gal
10% kad iškris tikimybės. Dievretas. Man dabar reikia iron, nu bent jau anglies būtų gerai rasti. Jaučiu čia įsikursi pirmai nakčiai. Nes nebespėsiu aš jau tikriausiai namą pasistatyti. Clouds gali jungti. Bet dar labiau lago uždės. Apie fence iš vis nešneku. Gerai. Čia bus mūsų crafting table. Pasigaminsime furnace. Ir jo, dabar iš pradžio aš galvoju kažkaip, kad neįdomu bus man žaisti, bet dabar kažkaip atsirado toks hype'as, kaip prisiminiau, kiek aš galiu daug nuveikti Minecraft'e. Ir norit tikėkit, norit ne, tai aš Minecraft'ą kiek esu lošęs, tai aš jo normaliai nesu palošęs, nu, ta prasme, aš jo nesu normaliai dabaigęs. Aišku, Minecraft'as neturi pabaigos, bet nu, toks visi kūrybingi žaidimai beveik neturi pabaigos, nu bet vis tiek aš nesu, pavyzdžiui, vienas pats nuėjęs ten Ender Dragon užmušęs, nesu su Vaderiu susikovęs vienas pats, nu žodžiu, žinau, jums keista, gali pasirodyti, bet taip jau yra, nes arba atsibosdavo, kai vieną žaisdavau, arba dar kažkas, žodžiu. Tai tikiuosi dabar taip nebus, aišku čia hardcore. Atsitengsis išgyventi, vapšė esu nubas per Minecraft'ą jums. Ant šitos 1.10 versijos. Bet, žiūrėsim kiek išgyvensim. Noriu bent jau 5 epizodus padaryti. Ne, nu, bet tikrai reikia pasisaugoti, nes čia nesąmonės. Jeigu aš mirčiau ir vėl taip iš naujo pradėčiau, nu, galėčiau šiaip, bet tai tada antras sezonas būtų. Aš kada va galiu mirčiau, kur nors. Bet. Nu, įdomu, duris čia galima sudeginti? Nu, tikriausiai ne. Nu ką, galime tiesiog pasimaininti. Jo, pasimaininti. Ne, durų negalime. Gerai, užtat pikeksą galime. Lamba, reikia rasti anglies. Žinot ką? Būkime normalūs lietuviai. Ir sustatykime lietuvių kalbą, jo. Šiaip tiesiog, kad įdomiau būtų žaisti. Tiesiog gal geriau atrodys, čia vat, mes lietuviai žaidžiam lietuviškai viską. Visur viskas lietuviškai. Ir jo, tada gal netgi daiktus pradėsim lietuviškai labiau vadinti. Man žiauriai reikia apšvietimo. Žiauriai. Galiu surizikuoti nueiti vieną medį iškirs. Gerai, nueis. Nu, come on. Yes, mes saugus. Nu, čia ne ultra hardcore, tai nėra čia ko baimintis. Nebaisu. Ir žinot, ką aš norėčiau? Norėčiau čestą pasidaryti. Tai va. Tu labai gerai. Skrynė. Nu, sakau čestą. Skrynė. Žinot, vaikai, žodį skrynė. Čestas, šudestas. Būkime lietuvis. Būkime patriotas. Fui, patriotas aš nebūsiu. Ne dėl to, kad aš nemėgstu Lietuvos, dėl to, kad nu,
Tiesiog, nu aš nesu toks žmogus, kad patriotų būčiau. Nu, tikiuosi suprasti. Man patinka Lietuva, aš jaučiuosi kaip namuose, bet... Jo, aš nesu jau toks ten... Aš ginsiu savo šalį dėl šitų, dėl Seime sėdinčių. Nes aš toks žmogus. Tai va, tikiuosi suprantu. Negausi tikiuosi pilno dislaiko. Ar skaičiai žino, kad... Ne, nu... Matot, kas būna, kai Minecraft'ą neloši ten... Nežinau kiek laiko, 3 savaitės. Pasiėmam deglą. Deglų 28 gal. Ir jo. O, niūrus. O. Man taip labiau patinka žaisti, nes pasižiūrėkite iškart kitokią atmosferą. Kitokią atmosferą. Ja. Bulvykės tegu kepa. Stenkimės dar surasti kažko tai. Ar rasime kažką? A nieko nerasime. O čia tai klausimas. Ir Sirius Sema, vat, tikrai noriu užbaigti. Aš noriu tikrai užbaigti. Visai ir aš baigsiu, aišku, tai dėl to aš jį taip dažniau filmuoju. Ir šiaip smagu man jo žaisti. Ir be Minecraft'o jį daugiausiai žiūri kiti žmonės. Tai va. Na, dar Naruto, kai ką žiūri, bet nežinau, ar aš jį kelsiu. Jeigu jau prašys, tai aišku, ir kelsiu. Dabar pagrindės ir Sam ir Minecraft'o kelsiu. Jo. Nes... Iš pradžių galvoju, oi, aš čia kelsiu, ką noriu, čia mano kanalas, ką noriu darau. Aišku, galiu kelti, bet tai blemba, tai kelsiu, nu, kas iš to ir tu peržiūrą aš negausiu. Neapsimoka, tiesiog neapsimoka. Tai va, ir turbūt dėl to aš negaunu tik subo. Tik prenumeratų, visi nekurim gra. Tai va, ką mes čia galime, va, galime iškepti, bulvekas jau padarėme, jo. Kaip jum bulvekas, jis kaimo žiūrovai, nu nebūtinai kaimo, gal jums, pavyzdžiui, miesto žmonės, gal jums pakviečia kokias močiutės, visą šeimą atvažiuoti ir kaip vergus dirbti, ne, ką aišku, nu bet... Kaip jums bulvekas esat? Ar užkniso? Nu, parašykit komentaras, ar užkniso labai, ar šis nekasi? Ar žiauriai daug bulių buvo, ar žiauriai mažai daug bulių? Ar žiauriai mažai tai yra bulių buvo? Tai va. Jo, būtų smagu sužinoti. Ir tikriausiai aš jį nieko neberasiu, tai vėl tai aš jį esu. Ooooo, prisišnekėjau. Ai, aš jau iš keivą rasiu, jam bet būtų gerai. Nepam. Būtų neblogai. Bet vis tiek apšviesi čia gal, kada nors kažką rasiu įdomesnių. O, pizdėts. O dabar tai gali būti pizdėts. Dabar, kol iškirsi čia. Na, nieko. Niekas. Biški rankykės, krumplius patreniruosim. Tai ten medžius daužų glama, kai čia kas noris. Ja. Ir jeigu jūs klausit, ar galėsiu su jumis nusifilmuoti, tai... Nu, neprašinėkit, lemba, nu, turit Skype'o kontaktus, nu, gal, nu, šiaip neturit, bet yra YouTube'iai description'e pas mane ant kiekvieno video.
Tai va, pakvieskit Lemba ir aišku parašykit, dėl ko kviečiat, nes Lemba tiek žmonių mane prikvietė. Parašau, kas tu esi ir vienam buvau parašęs, kas tu toks, kodėl pakvietė, tai jis man net neatrašė. Iki dabar įsivaizduoja. Gal jis mane hakint nori, nežino. Tai va, dėl to, dėl visko, dėl visako, parašykit, žinot, dėl ko kviečiat. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, tikiuosi patiko, aišku, jei patiko, nepamirškit paspausti like. Tai pažinosi, ar jums patinka, ar toliau kurti, ar nifiga nekurti. Tai va, tikiuosi patiko ir prenumeruokit. Jeigu pirmą kartą atėjot į šitą kanalą, prenumeruokit. Ir jo, susimatysim kitą kartą. Iki.